Kiekvienas jūsų žingsnis internete palieka pėdsaką. Kontroliuokite savo duomenų apsaugą su patogia NordVPN programėle. Pasiūlymo ieškokite nordvpn.lt. Visi savaitės vidury ir jau tikrai kalėdiškai nusiteikę. Na, jau turbūt pasistatėt namie kalėdų eglutės, aišku, šiemet be lempučių, nes elektra brangi, tai tiesiog apkabinėjat ir nejungiat. Ir šiaip aš tikiuosi, kad eglutės jūsų namuose kelia mažiau dramos ir įtampų negu miestuose. Jeigu, aišku, neturit katino, savaime aišku. Vilniui šios eglutės statybos šiemet tikrai nebuvo sėkmingiausios. Iš pradžių planavo, kad tai bus brangiausia eglė istorijoje, vilniečiai pasipiktino. Tada sakė, kad tai bus pigiausia eglė istorijoje, vilniečiai pasipiktino. Tada Šimašius sakė, bus pem ant pem, dalis eglėj, dalis Ukrainai, vilniečiai pasipiktino. Tada trumpam įžiebė, vilniečiai pasipiktino. Tada normaliai įžiebė, vilniečiai pasipiktino. Nu, žodžiu, jeigu visi besipiktinę būtų susikibę rankom, apgaubę elektrą ir įkišę pirštus į tinklą, tai tikrai nereikėtų jokių dekoracijų. Viskas žibėtų, žaižaruotų ir matytųsi iš fucking kosmoso. Kaip eglutė? Manau, kad Kauno gal labiau geresnė. Išvažiuoju iš Vilniaus dabar. Gražė. Bet ne tik mūsų eglės yra dramų karalienės. Jos visame pasaulyje skandalus traukia labiau negu Johnny Deppo ir Amber teismai. Medis tiek neigiamų emocijų gali sukelti tik tuo atveju, jeigu iš jo pagaminta maršiečio lentelė, ant kurios parašyta Konstitucija greuna šeimos vertybės. Šiandien mes pristatome top 10 eglučių skandalų, kurie padės jums išleisti visą pyktį ant eglučių ir likusį laiką iki kalėdų būti zen ir chill. To papradėkime nuo mažų problemyčių. Klaipėdoje pernai iškilo tokia kalėdų miniatiūrinė eglutė, metro nesiekinti. Nu kaip galima piktintis tokia eglutė? Nu čia kaip piktant mažo vaiko. Kuris dar nemoka vaikščioti, o tu nori važiuoti su juo slinėti kalnus. Tikėtina, kad Grubliauskas pastatė tokią eglutę, kad panervuotų lietuvius. Portalai nerado savo vietos galvodami apie epitetus. Inovatyvi, unikali, išskirtinė. Ne, aš manau, kad čia tinka epitetas, kuris taip pat apibūdina ir mero Grubliausko politinės vertybės ir šansus laimėti ateinančius rinkimus. Šiaip maža ir niki. Bet šiaip eglutė gal bet buvo miela, ko nepasakysi apie 2013 metų Panevėžio eglę, kuri buvo. Švelniai tariant, asimetriškai. Ir kaip išsireiškė žymiausias dėje Panevėžio miesto pilietis Mantas Katleris, gal nesiūskit dviejų girtų statybininkų rinkti eglutės. Savivaldybė iš karto ėmė teisintis, kad čia visai tikrai ne du girti statybininkai ją rinko. Čia yra urėdijos dovana ir ją rinko savivaldybės specialistai. Kuo tai yra geresnis pasiteisinimas? Pirmas dalykas, tai nereiškia, kad jie nebuvo girti. Antras, kad gal reikėtų geresnių specialistų. Ir trečias, ko gero, jie specialistai buvo kitoj srityje negu eglučių. Bet Panevėžio savivaldybė nusprendė dar geriau padaryti ir užpuošti ją negyvai. Kad neliktų, nesimatytų menkiausias šokelės. Viskas užpuošta. Kai ir tai nepadėjo, savivaldybės atstovė pasakė, kad eglutė gražiau atrodo, kai jinai bus apsnikta. Nu jo, yra tiesos. Tikrai yra daug dalykų, kurie atrodo geriau, kai yra apsnikti ir jų nesimato. Renault Clio, Erika Švenčionienė, šuns šudelis prie laiptinės. Visi trys viename. Bet reikia pripažinti, kad kokių 5-10 metrų aukščio sniego pusnis Panevėžio centrinė aikštėje tikrai būtų geriau. Šiaip, nežinau kodėl, čia gal kažkokia karma, bet Panevėžio savivaldybė žiauriai nesiseka su eglutė. Pernai mieste iškilo interaktyvi eglutė, kurią valdyt galėjo patys žmonės. Bet interaktyvumas nebuvo pritaikytas lietuviškam orui ir neveikė. Pirmą kartą sugedo, pagal tikras Panevėžio tradicijas, iš karto po įžiebimo ir tiesiog skendėjo tamsoj. Ką atsakytų savivaldybė? Nu, ten dirbo du specialistai, nenustepčiau, kad tie patys. Arba sakytų, kad eglutė interaktyviau veikia po sniegu. Bet kartais eglutės būna tokios gražios ir fainos, kad nu to nors namo nešk. Ir tai prieš kelis metus padarė Italijos piliečiai, kurie iš Neapolio prekybos centro nukniso žaliaskarę vos po 16 valandų nuo jos įžiebimo. Net baidė nei stebėjimo kameros, nes neveikė, nei už 300 metrų buvusi policijos nuovada, kuri galimai irgi neveikė. Pasirodo, medinis gali būti ne tik bairis, bet ir nusikaltimas.
Tai ką jie padarė? Vagis su grandininiu pjūklu nupjovė kotą, išnešė medį su visais žaisliukais ir papuošimais ir išmetė už kelių kilometrų esančiame rajone. Nepatvirtintais duomenimis, prieš išmesdami jie rėkė, bėk eglė, dabar tu laisva. Kori Albero di Natale, kori, kori. Eglutė buvo rasta ir gražinta atgal į prekybos centrą, o savivaldybė pareiškė, kad už šį išpolį atsakinga Italijos mafija. Beje, vagė eglutės ne tik italai, bet ir lietuviai. Štai Kauno rajone, Naujasodyje, likus mažiau nei 2 savaitėms iki kalėdų, grinčiai pasisavino prie bendruomenės namų papuoštą eglę. Tiesiog vėlgi atėjo, nupjovė ir nusinešė su visais žaisliukais. Naujasodžio bendruomenė buvo sukrėsta. Gyventojai pasakojo žurnalistams, kiek daug laimės jiems teikia, o vagis galėjo ir nusipirti eglutę, gi netai brangiai kainuoja. Kai pagalvoji, tai jiems vėliau brangiau kainavo tą vogtą eglutę išlaikyti su tokiam elektros kainom. O kartais eglučių net pjauti nereikia. Joms pačioms nepatinka stovėti miesto aikštėse. Taip 2013 nutiko Jonavoje. Praėjus kelioms dienoms po įžiebimo, miesto eglė net laikė miestiečių džiaugsmo ir kritikos ir krito ant šonų. Jau be mafijos įsikišimo. Savivaldybė ėmė guosti, kad visiems taip kartais būna, nieko čia tokio, kad nestovi, kitą kartą tikrai stovės. Gal stresas, gal nuovargis. Ir čia, žinokit, va, tuoj ateis specialistas, tuoj čia truputį pripjaus, pariš ir stovės kaip štikas. Matot, net ir eglės susiduria su potencijos problemomis. Toks pat likimas neseniai ištiko ir Mažeikių eglė. Jis net laikė vėjo gūsių ir krito ant šonų. Matot, net eglė nenorėjo būti Mažeikiuose. Tiesa, miesto gyventojai nelabai nuliūdo. Atvirkščiai, nuvirtusi eglė buvo labai jokinga ir sulaukė daugiau smalsuolių nei per įžiebimą, o vaikai galėjo lysti vidų. Žiūrėkit, idėja Mažeikiams. Statykit horizontalias eglutes. Ne, nestatykit. Guldykit eglutes Mažeikiškai. Aš jau matau antraštę. Įžiebta gulinti Mažeikių eglė. Miestas sutaupė sunaudojęs per pus mažiau papuošimų. Tiesa, savivaldybė vis dėlto palikti taip miesto puošmenos nenorėjo ir prieš, manau, kad Mažeikiškių valią iškvietė specialistus, ne iš Panevėžio, iš Vilniaus ir jie vėjui aprimus pastatė ją atgal. Tai vat, jeigu mažeikiečiai būtų pakėlę vėją, tai eglė pati būtų grąžinta į prieš tai buvusią padėtį. Bet ne visų eglių istorijos baigėsi gerai. Vogtas, nukritusias ir negražias dar galima kažkaip gelbėti, bet kartais jas tiesiog padega. Čikagoje, Vašingtono parke, grinčiai sistemingai rengė išpolius prieš šventinį medį. Kalėdų eglutė buvo padegta 3 metus iš eilės. Pernai praėjo tik 3 valandos po įžiebimo, jau dega. Čia jau net nebe Italijos mafija tokia, sakytų, fū, ne, čia gal jau truputį per daug, hebra. This was the scene Saturday night as the lights were switched on a beautiful Christmas tree at the intersection of Garfield Boulevard and King Drive. And this is what the tree looked like this morning. Bet piktadariai nenuleidžia galvos, net kai jiems nesiseka, kol kas tik 3 kartus iš eilės. Bendruomenė nesupranta, kuo ir kam ta eglė nuolat kliūna, bet laukiam žinių iš Čikagos šiemet. Amerikoje eglučių deginimas netokia ir reta tradicija. Pernai Niujorke buvo padegta dar viena eglė, stovinti prie pat Fox News štabo ir papuošta All American tema. Aišku, Foxai nebūtų Foxai, jei nebūtų transliavę ugnies šou gyvai. You're looking at live images. This is the Fox Square in New York, outside of Fox headquarters. It appears that our giant Christmas tree there was completely engulfed in flames. This is an American icon. This is our Christmas tree. Right. Someone setting fire to it. What is happening to our country? Eglės užpuolikas buvo greitai pagautas ir sulaikytas, bet degančios Fox eglutės vaizdas tikrai pradžiugino dalį nerespublikoniškų Niujorko gyventojų. Kita vertus, Fox eglutė tais metais tikrai buvo pati ryškiausia. Na, o kadangi Kaunas yra Lietuvos Čikaga, tai mes irgi mokam linksmintis. Ir pirmoje vietoje paliekam pernai metų liepsnojančią laikinosios sostinės gražuolę. Kauniečiai situaciją apibūdino paprastai. Atvarė su mašina, padegė ir išvarė. Kas vyresniems kauniečiams priminė tiesiog eilinį antradienį 95 metais. Išpuolį matė miestiečiai pasiskirstė į 2 dalis. Vieni puolė ją gesinti su mašininiais gesintuvais, o kiti tiesiog filmavo telefonais. Bet kaip suprast, kad tu nebesi jaunimas, jeigu tu pirmą į rankas griebi gesintuvą, o ne telefoną. Tai žinok, tavo jaunystė jau prabėgo, juodbėriai žirgais, čiau pakau visą gerą.
Aišku, labai džiugu, kad padėgėjas buvo greitai pagautas, visi kauniečiai susitelkė, eglutė atstatyta ir netgi prigesinta, vis tiek kaitino aistras, ar yra gražesnė už Vilniaus ar ne. Tiek šiandien, neleiskite grinčiams vogti, nuversti ar sudeginti jūsų kalėdų eglučių. O taip pat palaikykite Ukrainą, kalėdų progą paremkite Blue Yellow, vienas ką ar kitą jūsų pasirinktą fondą. Neleiskime ir Putinui vogti jaukiausios metų šventės. Ačiū žiūrėjusiems ir laikykitės ten. Iki. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokite Laisvės TV YouTube kanalą.